Annual Reviews – paieškos vadovas. Annual Reviews – tai duomenų bazė suteikianti prieigą prie mokslinių žurnalų, fizinių, technologijos, ekonomikos, socialinių mokslų temomis. KTU studentai ir visi bendruomenės nariai turi prieigą prie žurnalų išleistų nuo 1996 metų. Šią duomenų bazę su prenumeruojamų žurnalų sąrašu rasite KTU bibliotekos tinklalapyje, skiltyje, ištekliai, duomenų bazės ir jų aprašymai. Arba interneto adresu www.annualreviews.org. Šioje duomenų bazėje galite rasti teminius straipsnius įvairiose žurnaluose arba skaityti straipsnius esančius viename teminėme žurnale. Straipsnių paiešką galima vykdyti pagal reikšminius žodžius, autorių, pavadinimą, DOI ir kitus kriterijus. Pavyzdžiui, įrašus reikšminius žodžius į tam skirtą paieškos laukelį, bus surasti straipsnį atitinkamose žurnaluose pagal jūsų užklausą. Galite siaurinti savo paiešką pagal pateiktus kriterijus kairėje pusėje ir nusistačius papildomus paieškos kriterijus lentelėje viršuje. Straipsnį galima peržiūrėti paspaudus Preview. Paspaudus Full Text HTML galėsite skaityti visą straipsnį internete. Taip pat straipsnį galite parsisiųsti PDF formatu. Atvertus straipsnį kairėje pusėje pateikiamas straipsnio turinys. Paspaudus Download Citation galima atsisiųsti ir straipsnio bibliografinį aprašą RISC, BibTeX formatu, arba aprašą atsisiųsti tiesiai į Reforce ar EndNote bibliografinių įrašų tvarkymo programas. Jei neleidžia skaityti viso straipsnio, gali būti, kad to žurnalo, kuriame yra straipsnis, KTU biblioteka neprenumeruoja. Todėl, norint skaityti pilno teksto dokumentus, efektyviau atlikti paiešką pasirenkant teminį žurnalą iš siūlomo abecilinio žurnalo sąrašo, pavyzdžiui, Biophysics. Atvertus žurnalą pateikiamas trumpas žurnalo pristatymas. Žemiau reklamuojami žurnale esantys straipsniai. Rodomi daugiausiai atsisiųsti straipsniai per pastaruosius metus, daugiausiai cituojami straipsniai nuo 1996 metų, taip pat siūlomi panašios tematikos straipsniai. Peržiūrėti šio žurnalo turinį galite paspaudę Table of Contents. Galite atlikti ir senesnių žurnalų paiešką skiltyje Table of Contents arba viršuje pasirinkus All Volumes. Čia matysite visus žurnalų numerius suskirstytus pagal metus. Taip pat galima peržiūrėti planuojamo publikuoti žurnalo numerį paspaudus Ahead of Publication. Sėkmingų paieškų!